Sveiki, mėlyi žiūrovai, šitas video yra skirtas atsakyti dažniausiai užduodamiems jūsų klausimams ir šiaip paaiškint gal šiek tiek situaciją, kaip čia kas yra, kodėl taip yra ir kaip čia kas. Beje, jeigu čia matot kokį taškiuką ant mano veido ar kažką, tai nepergyvenkit, čia ką tik starletą smalavau, nežinau ar jau jūs matyt, ar dar tik matysit, bet žodžiu esmė tame, kad čia ką tik smalavau ir nelabai iš ten valiausi tuo veidu. Ir šiaip geriau valyti smalą, kai jinai sudžiūsta, negu kol nesudžiūvus, nes žodžiu. Esmė, nu tai aišku, pats pagrindinis klausimas, kai 30, kur 30 video, kada 30 video, ar dar bus 30, kur tavo svajotusis 30, tai paprasčiausias atsakymas turbūt trumpas būtų, kad bus 30 video ir jisai bus gal ir nelabai dar greitai, dėl paprasto dalyko, kodėl čia visi tie projektai nejuda taip stebuklingai ir kodėl jie nėra kažkokie, nu, tokie normalūs, o tik biudžetiniai ir tokie dažnai ten žiūrėti nesamoningi, tai už tai, kad nėra pinigų. Didžiausia pasaulio problema. Dabar vis dar taupau 30 dažymui ir tol, kol nebus video 30, tol reiškia, aš vis dar ir taupau tam dažymui. Nes esmė, kad ten su tuo taupimu jau viskas atrodo, jau kaupia, reikia ten tą štukytę man sutaupyti. Jau ten kokį 700, tada koksai velnės išlenda, reikia, žodžiu, į investuoti, jeigu galima taip sakyti, tuos pinigus, na, aišku, ne visus ten kažkiek pakrenta, arba ten, žodžiu, nu, aukštyn žemyn, dabar pusę maždaug sutaupęs, daugiau biškį negu pusę, ir tikėkimės taip smagiai ir taupysis, ir viskas bus gerai, tada ten tiesiog reikia valyti mariukui ir jisai nudažys ten man šaunuoliškai. Ten aš tą tiesiog, ta prasme, 1000 taupau, aš nežinau tiksliai kiek kainuos, nu, bet esmė, žinoma, kad svarbu man, kad gerai padarytų, o ta kaina, tai šiaip, nu, žinau, kad tikrai nebus didelį irgi. Tai dėl 30, kaip ir atrodo, viską paaiškinu. Toliau E34 yra va, čia šita mašina, kurioje sėdžiu, čia visko prikrauta labai smagiai. Viskas čia smagiai paruošta surinkimam visokiems. Realiai šitą mašiną reikia įdėti daug darbų tiesiog, va čia įdėjau elektrinį mechanizmą vieną, jau, nu, to prasme, mechanizmą laidus išvedžiojau čia vienų durų. Kitos duris, tai tik tai, nu, gale dar lyg tai, ir gale bloškė, ir dėjau dar. Nu, esmė, kad biškį reiks čia dar, nu, atrodo, kad čia daug, bet iš tikrųjų nėra čia taip daug, kad reiks sumest. Aišku, čia tą salną reikia visą pertvarkyti, bet pradžiai taip surinksim, žodžiu, viską maždaug, kad, taip sakant, techniškai viskas būtų tvarkoje ir toliau ką, reikia variklį dėti, reikia važiuoklę permest, bet esmė, kad viską kaip ir mes turim, tik tai laiko ir vietos reikia, kur galima būtų tai padaryti. Čia, manau, vietos atrastumėm ir šičia, labai čia baisių sąlygų gerų nereikia, bet reikia vasaros laukti. Ir šiaip, aišku, išlaidų visokių atsirastų, kur reikėtų ką ten įkišti pinigų į jį, tai už tai aš čia taip jį biškį ir palikęs, dėl tų visų priežasčių, jisai taip stovi. Bet jisai niekur nedings ir, ta prasme, sakykim, jisai po mano tų svajonių mašinų, tokių klasikinių BMW, tai yra antroji vietoj po E30, taip kad jis tikrai niekur nedings, nebijokit. Žodžiu, varikliukas paruoštas, padėtas yra ir kaip ir sakiau, paskutiniam video reikia palaukti biškį čia, kol normaliai viską susidėliosim. Nu, taip sakant, pirmiau 30 nudažyt, tada ten, žodžiu, gal net jį ir surink, nes ten irgi realiai rinkimas tik tai pagrindė yra. Na ir toliau galėsim jau E34 griebt. Toliau dėl sekančios mašinos žigoliuks, ne? Žigoliuks tai stovi va ši čia va, šone. Nu čia jau manau visi jau kaip ir taip žino, kad jisai ten stovi. Čia taip viens prie kito, bet esmė, kad su juo nežinau dar tiksliai ką daryti, gal kitą variklį dėti, gal tą patį dėti, gal įdėti tiesiog kitą žigolio variklį arba sutvarkyti šitą variklį. Padaryti, kad nedaug pūstų slėgių ir parduot, kad ta prasme ir iš vis nieko nepirkti, tik tai, kad ta prasme daugiau pinigų ir laiko galima būtų skirti tiem dviem projektam na pradžiai. Ir visokių žodžių yra minčių, bet nežinau dar tiksliai ką daryti. Esmė, kad žodžiu, nepaliksim čia jau mes supūtą, aišku, tai bet kokiu atveju, bet iki kol atšils orai, tai man atrodo nieko mes jau nedarysim, nes nelabai yra vietos ir, nu, laiko atrašiau, aišku, bet nelabai yra vietos, kur nes reikia vis tiek, jeigu tą variklį arimt ar ardyt, reikia vis tiek palys po apačią, čia nelabai kur palysi ant tų žulys ir tuo labiau tokiais orais. Vasarą tai dar sugalvočiau ką nors, nu, ta prasme, sugalvosiu. Tai vat, kol vasarą ateis, ten atšils orai, tai sugalvosim, ką blamai čia su jo daryt, kaip daryt. Ir va taip.
Na, o dabar paaiškinimas yra dėl tų visų pinigų, piniginių reikalų. Čia aišku, tokį kanalą YouTube'e turint aplamai tokius visokius dalykus darant su mašinom, tai reikia pinigų čia, bet kam aišku. Ir tie pinigai, žodžiu, pas mane tikrai nesklando ten kažkur tai ir negaudavo aš jų ten su drugelių tom gaudyklėm ten tikrai. Tai žodžiu. Tiesiog dirbu ir visus tuos pinigus, kuriuos ten galiu skirti, ta prasme, nu, kiek pragyvenu ir kurie atlieka pinigai, tai realiai taupau. Jeigu taupau, tai kažkam kur konkrečiam, kaip pavyzdžiui, 30 dažymui, o realiai daugiau aš jokių santaupų neturiu. Nu, ta prasme, čia aišku, gal kas sakys, kad čia kaip čia durnas, ką čia darai, čia pinigus kišytas, mašinas ir panašiai, nesąmonės šūkis, bet man va tai ir yra tas, ta prasme, pats įdomiausias dalykas gyvenime, kas gali būti. Nu, ta prasme, tokie daiktiniai dalykai, tai kur galima pinigus investuoti, vat būtent į mašinas, nes man įdomiausia tai yra ir, nu, ta prasme, kiekvienam pasirinktinai. Čia kai kas supras, kai kas nesupras, bet, nu, nesvarbu, esmė. Tai va, tai tuos pinigus ir kiek aš jų uždirbu, tiek investuoju, tiek taip ir juda tokiu greičiu tie projektai. Ir vat už tai, ta prasme, jie ir nejuda greitai. Tai. Kitas dalykas su tais pačiais pinigais klausimu, tai čia gal kai kam atrodo, kad čia iš to YouTube'o aš uždirbu ten daug pinigų, bet iš tikrųjų tai aš ten iš YouTube'o nieko neuždirbu. Tiesą sakant, dabar va aš įjungiau ten tuos AdSense, ten tipo, kad iš pats YouTube'as ten kažką tai galima būtų dirbti ten. Žodžiu, jungiau ant bajerių ten pažiūrėt, kas ten bus, bet greičiausiai ten bus 1 euras per mėnesį, tai greičiausiai išjungsiu, nes tuos reklamus visus užknisa. Tiksliau, mane užknisa, nu, dauguma užknisa. Šiaip visus užknisa, ko neužknisa reklamos. Tai jam bairiau sakau, jungiau, o šiaip iš ko ten aš kažkiek tai gaunu, taip, ta prasme, iš ko galima sakyti, iš YouTube uždirbu, tai Patreon, nes ten tiesiog kas mėnesį šiuo momentu apie 30 eurų yra, nu, tai va toks mano YouTube uždarbis, galima sakyti, 30 ir dar plus kas nors iš jūsų dar taip pat papildomai ten paremi per ten ar banko sąskaitą ar PayPalą, tai ten tarkim dar plus iki 10 eurų kažkur taip, nu iki 5 gal kokių eurų vidutiniškai dar plus 35 eurai per mėnesį, taip galima sakyti. Tai va toks va mano papildomas ir uždarbis, tai labai puikus paaiškinimas yra, kodėl čia taip viskas ir lėtai juda, nes paprastas toksai kaip 40 dažymas 1000 eurų, tai per mėnesį vienas video, o toliau jeigu kažką daryt, tai vėl reikia tų pinigų, kad kažką toliau daryt. O, taip sakant, palyginus dar čia ne taip jau ir lėtai, realiai tada viskas čia juda pas mane. Ir dar vienas dalykas apie tuos pinigus, tai vėlgi kur man įsileidžia jie tie pinigai. Nu, bet čia aišku visi, nežinau, ar čia iš vis prasminga kažką taip ten apie tą kalbėti, nes, nu, tiesiog nelabai esmės čia kažko keičia ar paaiškina, bet. Nu, žodžiu, vis tiek susiję realiai su kanalu, tai esmė, kad aš, žodžiu, čia prieš porą metų, net šito dalyko dauguma nežino, net iš pažįstamų mano, nu gerai, nu, sakykim, 50% žino, bet prieš porą metų, žodžiu, aš pasiėmiau paskolą, kad galėčiau nusipirkti savo mašiną, praktiškai svajonių mašiną, nu, aš čia tų svajonių mašinų turiu ne vieną, kaip matot. Bet esmė, nu, ta prasme, kad tokią nusipirkt, kur jinai yra tikrai normali, nereiktų restauruoti ten panašiai, nu, šiaip kasdien važinėti ir panašiai, nu, tai esmė, kad tai yra ten E46, trečias BMW, ten kupė, 3 litrų benzas. Nu, tiesiog man toksai, va, yra aukso viduriukas, kaip sakant, vienas iš tų modelių. Tai va, tokią norėjau nusipirkti, tą paskolą pasiėmiau, bet žodžiu, ten taip gavosi, kad aš buvau grybas ir pasimoviau ant apgavystės, gavusi, kad negavau mašinos, tiesiog atidaviau pinigus. Taip, jeigu paprastai pasakius, ir dabar moku aš savo tą paskolą smagiai virš 100 eurų per mėnesį. Tai 2 metai praėjo, dar 2 metai liko, 4 metam. Tai vat, nu tai vidutiniškai aš čia sakau. Tai va dar kuris leidžia tuo pinigėliu. Aišku, dar yra tie patentai visi, kur dirbu ir panašiai. Nu, smėtame, kad dar kartą sakau, kad pinigai tikrai nelyja iš debesėlio pas mane, o tie visi, ką aš parodau per video, ta prasme, ką to mašinom savo darau, tai viskas kainuoja ir labai greit ištirpsta. Vėlgi ta pačia piniginė tema, tai dėl
gavau rėmėjų ten, pavyzdžiui, nu, tai aš turėjau kaip ir rėmėją Dinutrol ten, jie tiesiog rėmė mane savo produkciją, kai tiesiog ko reikėjo 30, tai aš labai jiem dėkingas visada liksiu ir aš labai patenkintas jų produkcija ir visiems rekomenduoju. Aš paklausant, ta prasme, niekad nenusivyliau ir aš ją ir naudosiu, bet tiesiog, nu, taip, ta prasme, tas rėmimas nutrūko ir ten, žodžiu, dabar tiesiog tam stalio, tai kaip pavyzdžiui, tai jau pirkausi pats. Nu, žodžiu, tai va tiesiog irgi čia tų rėmėjų jokių nėra. Dabar, tai va taip, viskas labai paprastai. Ir kai kurie iš jūsų tiesiog sako, va čia, nu, tai ką, dėl, pirk čia žiguliukų kokį variklį, čia tik tai mesk, pyst, ir viskas, kaip sako. Bet esmė, kad, nu, nėra tų pinigų, ta prasme, arba, nu, ta prasme, aš galėčiau dabar paimti iš to 30 fondo, taip sakant, ir nupirkt tą variklį, galėčiau ten beleką nupirkt, nu, kaip beleką, aišku, ten, bet esmė, kad tikrai ten galėčiau tą variklį normalų nupirkti, kiek sutaupęs, bet tai kas, 30, tada niekrus tikrai jau dar ilgesniam laikui. O šitam ką, įdėsi tą variklį, knisėsi ten sugrįši bel kiek pinigų ir finale ta Žigulys nėra mano svajonių mašina, tai ar verta klausimas tai? Tai žodžiu, bet nu, čia nežinau, su to Žiguliu čia šiaip tik tai pavyzdys. Jeigu kam nors dar kiltų klausimas, kokia ateitis, kokie planai anksčiau ten su kanalu ir panašiai su tais projektais, tai galiu pasakyti tik tai, nu, tiksliau, galiu tik tai suerzinti, kad yra Vėlė kiek daug, ta prasme, galvoj, minčių, planų, ką padaryti, kaip padaryti ir panašiai. Bet, va, ta prasme, tik reikia turėti tai rankoje, kad galėčiau, turėčiau iš ko tai daryti. Aišku, aš čia turiu pilną ir taip, ką daryti, nu, bet, aišku, mes žinom, kodėl tai stovi vietoj. Tiksliau, juda labai lėtai. Bet esmė, jo, žodžių planai tokie, kad ten tempai nesumažės tikrai šito savo kanalų klestėjimu. Ir šitų visų projektų ir aš labai tikiuosi, kad pavyks man surimtėti su projektais, nes šiek tiek jau mane pradeda užknisti tokie biudžetiniai grabai. Nors aišku, tą biudžetinį grabų projektą visada įdomu kartais padaryti, bet jeigu visada tie biudžetiniai grabų projektai eina, tai va tada biški užknis. Dar vienas dalykas, paaiškinimas dėl žigulių. Manau, kad kai kurie susidarė klaidingą įspūdį apie žigulių, kai aš tą turbiną dėjau į tą visą video, kaip aš ten, tu prasme, galbūt galvojau, kad aš čia darau kaip labai kokybiškai stengiuosi ir panašiai. Aš ta prasme tiesiog dariau taip, kad būtų funkcionalu. Tai buvo tikrai next level lyginant su Clio, bet tai tikrai nebuvo tai, ką daryčiau kitam ta prasme ten, jeigu sakytų, man reikia tvarkingai padaryti turbo projektą, čia viską fainai, kad atsidarius kapotą būtų ten gražus vaizdas ir panašiai. Aš čia tiesiog dariau funkcionaliai, kad viskas veiktų, kad ta prasme ten kažkur nesiliestų ir panašiai, kad neleistų siūlės ir ten ir panašiai, ir kad nu, ta prasme, funkcionaliai, kad vat ką aš, koks buvo planas ką padaryti, vat kad tai va veiktų. Nu, ta prasme, čia aišku, kad ten tas variklis neatlaikė, tai čia yra su mano tuo atliktu darbu nesusiję ten. Taip pat dėl interkulerio ten, kur daug kas sako ten, kad reikia interkulerio, dėl to ir parėjo ten ir panašiai. Tai iš dalies, taip, jeigu tai tiek pūst slėgių, jeigu ten su tokiu mišiniu ir panašiai ten, bet jeigu pūst ten, tarkim, pusę atmosferos šitam varikliui, jeigu tvarkingam, aš manau, kad jisai tikrai laikytų ten bent ir kulerį. Nu, ta prasme, reikia rasti tą aukščiausią tašką, kur tu, nu, ta prasme, ribą, kaip tu su tokiais modais, kiek tu gali ten, tarkim, slėgio pūst. Nu jo, to šiuo atveju, kiek slėgio pūst. Nes ten, žodžiu, jeigu su interkuleriu, aišku, vėsesnis oras, jau galima daugiau pūst, bet vėlgi kažkas netaikys, tai, nu, žodžiu, ta riba esmė, tai, ne, tai čia, ta prasme, ne tai, kad nusprogo dėl to, kad nebuvo interkulerio, bet galbūt nusprogo, nes buvo per daug slėgio kaip be interkulerio, arba iš tikro, tai šičia žiguliu, tai aš net manau, kad čia nesu interkuleriu susiję. Klijo irgi klijo, tai aišku, čia jau nepatikrinsiu tokių dalykų, bet aš manau, kad užsiliesnu, nes tiesiog mes papildomą purkštuką buvom įdėję, ten jisai purškė, kai įsijungdavo buvo per riebų, tada kilo slėgis dar daugiau, tada buvo idealus mišinys, tada kilo slėgis dar daugiau, jisai pasidarė jau per liesas, dar daugiau, jisai jau stipriai per liesas, dar daugiau, ir belekai per liesas, ir tada jau pradegė, nes baisiai karšta pasidarė kameroje. Tai čia aš manau, va toks va būtų paaiškinimas, kodėl klijo. Užsilenkė. Aišku, jeigu būtų interkuleris, būtų buvę tas pats arba vos vos daugiau atlaikę, nes šaltesnį orą būtų gavęs. Ne, gal kaip tik netgi būtų blogiau, nes būtų šaltesnį orą gavęs, jam šaltesniam orui reikia daugiau kiekio,
kuro ir tada būtų dar liesesnis mišinys, tai gal netgi dar anksčiau būtų užsilenkęs. Nu žodžiu, čia yra toksai dalykas, kad reikia reguliuoti mišinį pagal temperatūrą, oro ir kiekį ten, nu ta prasme, kaip pasakyti, oro tankis realiai, kiek to tankio oro ten praeina, tai pagal tai mišinį reguliuoti. O klyjo buvo ten belekas. Šičia kaip ir buvo reguliuojama vienai temperatūrai, kažkuriai galima buvo sureguliuoti ten, bet žodžiu, smėtėme, kad žigulį būtum jiems sureguliavę viską, jeigu jis būtų atlaikęs. Realiai mano buvo klaida padaryta čia didžiausia su žiguliu, aš tiesiog palikau, kad pūstų taip, kaip klyjo pūtė ir galvoju, ai, klyjo atlaikys, tai ir šitas atlaikys. Jo, jo, šitas biškį, aišku, gyvenimo daugiau matęs variklis ir panašiai, bet esmė, jo, kad jam buvo per daug tikrai, tuo labiau dujos karštesnį tą, ta prasme, degimą vykdo ir tas karštesnis, kai turbina užpučia, tai yra negerai, nes didesnis šansas, kad kažkas pradegs. Tai, žodžiu, viskas realiai susideda į vieną krūvą ir aš dar kelis modus irgi turėjau padaryti prieš, bandant ten užspausti. Šis smėtėme turėjau padaryti, kad mažiau pūstų. Ir tada galima buvo ten pabiškiai sukalibruoti, viskas smagiai. Ar bent jau pasidžiaugti ilgiau. O dabar taip išėjau, kaip išėjau, nu, bet žodžiu, čia nesvarbu su to žiguliu, tai kai buvo, tai buvo, aš čia per daug nesitikėjau ir tų investicijų per daug čia nebuvo. Nors aišku, tikėjausi, kad šiek tiek pavyks mažiau investicijų apsisukt ir kuo labiausiai tikėjausi, kad jisai man važiuos ilgiau. Bet vėlgi, sakau, aš grybą susimovau, tai čia visiems aišku, nes per staigiai šiam žodžiu, nu, tikėjausi, kad rimčiau laikys. Taip sakant, gyvenam ir mokomis. Jeigu klyjo laiko, tai nereiškia, kad ir žigulys laikys. Čia galėtų būti toksai kanalų šūkis. Dar atrodo viską pasakiau, ką čia norėjau ir ką jūs norėjote žinot, tikiuosi, nežodžiu. Bet kokiu atveju, tikėkime, viskas čia bus gerai, ačiū, kad turėtų viskas būti gerai, tik tai laiko klausimas, kaip kas jis įsipręs, kaip kas judės ir panašiai. Ir tikėkime, kad mes išauksim taip, kad galėsim ten, supranti, kapot projektus su kirviais. Čia taip biškiai pasakiau, ne kažką, bet turėjau galvoj, kad projektai didesnių biudžetų, tai tas kirvis tipo biudžetas. Dar vos nepamiršau vieno dažno klausimo, tai kodėl kiši pinigus į tuos tripperius, ten čia užsiemi nesąmonį ir panašiai, ten tie visokie žigulių turbūt projektai, kompaktai, visokie ruošimai, technikiniai ten iš laužų kažkokį kažką bandau daryti, nu tai aišku, viena priežastis tai, kad normalių mašinų neturiu už ką daryti, tokių bairių visų. Kita priežastis tai, kad tų pinigų ten neišeina daug, sąlyginai, ta prasme, ten kaip ir žigulių ten, ta prasme, viskas ten pigiai ir nu, neskaudžiai, ten niekur vis gal neįtakoja, ten klyjo kokį ten į metalą pridaviau. Iš tuos pačius pinigus ten išėjau ten tas ir anas ir taip ir taip. Ir to prasme už tai vat tokius įtarpus darau, įtarpus normalių projektų kaip 40, 74, ten kur jau tikrai tvarkingai gražiai. Ir dar kodėl, dar viena priežastis, tai kad nebūtų tų belekokio dydžio tarpų, kaip kad pavyzdžiui padariau kažką 30, nu dabar taupau dažymą ir taupai ten kokius pusę metų ten, pusę metų ne vieno video nėra. Taupai, nudažai, įkeli video ir taupai pusę metų jau ten kokiam E34 kažkam tai arba ten E30 kažką darai. Tai va tai, ir ta prasme ne tik dėl jūsų, ne tik dėl tavo tų video dažnumų kūrimų, bet ir man pačiam neįdomu, tai aš visą laiką, ta prasme, aš į tą tarpą kažką kaip pats nuveik, kažką pabandai ir sužinai ir išmoksti ir įdomu ir va taip pat supranti tą ir tokį bendrą kompromisą atrasti. Na ir atrodo, dabar jau viską pasakiau. Aišku, kažką greičiausiai būsiu pamiršęs, kas kam įdomu labai, bet kažkada gal atsakysiu. Tiesa, pasiėmiau kitą telefoną, kadangi senasis jau pradėjo ožius rodyti. Manau, senasis gerasis Galaxy Alpha. Šiaip jau viskas kaip ir būtų gerai, bet su masto baterijai nelaikyti. Iš lempus, vat sako, šiandien aš nelaikysiu. Išsikrauna per kelias valandas. Tada pakrauni iki galo, tada vėl įsikrauna per kelias valandas, žodžiu, o kitą dieną jisai vat gali paimti ir laikyti. Taip kad, žodžiu, biškiai užsiknisau su juo, pasiėmėm kitą telefoną, čia biškiai ir kokybė turėtų pagerėti. Taigi galima sakyti, tokia buvo neplanuota išlaida, bet ką darysim, niekur nedingsim, jeigu dabar
su kokia 3.30 kapausiais. Tai tiek ir norėjau, iki pasimatymo kituose video.